Sveiki atvykę į Midio audio kanalą. Šiandien trumpai pristatysime naują Rode produktų seriją Rode X. Pasižiūrėkime, kas pakuotė. Dėžutėje turime laikiklį mikrofonui, USB-C kabelį, tai yra USB-C abiejose galuose, ausinių prilyginimo laidą ir patį mikrofoną. Dabar trumpai pašnekėkime apie šio mikrofono savybės. Šis mikrofonas gali įrašinėti 24 bitų 48 kHz garso kokybę. Mikrofonas turi vidinį procesorių, pop shield ir shock mount. Ir pati didžiausia naujovė yra tai, kad šį mikrofoną galima naudoti su Rode Unify programa nemokamai. Programoje galima turėti skirtingus miksus atskirai streamui, atskirai chatui, turėti gausybę efektų, garsų ir tiesiog patogiai naudotis garso valdymo programa jūsų streamams. Mikrofono priekyje esančių mygtukų galima reguliuoti ausinių garsumą, taip pat jį paspaudus mikrofoną užtildyti. Jei jūs sudomino šis ar kitas produktas, jos galite rasti mūsų parduotuvėse Vilniuje arba Kaune, taip pat interneto svetainėje mediaaudio.com.